Ranigas SOS – akimirksnių suvaldo rėmenį ir skrandžio skausmą. Keliauju į Liberiją, laisvę žemę. Šalis buvo įkurta išlaisvintiems nuo vergijos vergams. Tai įvyko 1821 metais. Dabar ji laikoma viena iš pačių skurdžiausių ir neišvystytų pasaulio šalių. Milžiniška korupcija, konfliktai, elementarios infrastruktūros nebuvimas. Išsilavinusių žmonių specialistų trūkumas neleidžia Liberijai pakilti iš dugno. 14 metų trukęs pilietinis karas, ebolos pandemija nieko gero nedavė taip pat. Čia ištisi miestai, miesteliai apleisti. Skurdas akis bado. Atskridus į šalį, automobiliu išvykome į šalies pietus. Keliai prastos kokybės. Transporto priemonės juose dar prastesnės. Automobilių čia nėra daug, žmonės tiesiog jų neįperka. Pakelėse degalų pardavimo taškai. Jie čia pardavinėjami stiklainiais. Įprastas degalines galima išvysti tik dideliuose miestuose. Automobiliai vežantis keleivius tarp miestų pajuda tik tuomet, kai būna visiškai pilni. Keturi asmenys sėdi gale, du ant priekinės keleivių sėdynės. Jei nenorima ilgai laukti ar pageidaujama keliauti patogiau, galima išpirkti likusias laisvas vietas ir kelionę tučtuojau pradėti. Atvykau į Robertsport miestelį, tiksliau gal gyvenvietė, nėra jisai didelis, garsėja savo gražiausiais paplūdimiais. Einu apsižvalgyti. Ši vietovė dar vadinama banglentininkų rojumi. Namai apgriuvę, niekur nėra elektros. Tik tie, kas išgali, naudojasi generatoriumi, kuris degalus paverčia elektros energiją. Žmonės čia nemėgsta būti fotografuojami, tik vaikai patys noriai lenda į fotoaparato objektyvą. Nesant elektros, pamokos vyksta šalia mokyklos pastato. Daug patogiau nei tamsioje patalpoje. Mokytoja vaikšto tarp moksleivių suolų su rykšte rankose. Jei kas nepatinka, tvoja per pirštus. Darbų pasirinkimas čia menkas. Dauguma žmonių augina ryžius arba gaudo žuvis. Žvejai įsikūrė prie pat jūros kranto, kukliuose skardiniuose namukuose. Šalia jų valtys, tinklai. Grįžę iš jūros ruošiasi kitai darbo dienai. Tvarko valtis, ruošia masalą užkabindami mažą žuvis ant šimtų kabliukų. Žvejai skundėsi, kad šiuose vandenyse nelegaliai žvejoja užsienio žvejybiniai traleriai. Jie ne tik žuvis išgaudo, bet ir suplėšo vietos žvejų užmestus tinklus. Tinklai nėra pigus. Priklausomai nuo dydžio gali kainuoti nuo 150 iki 1500 USD. Vietos žvejai uždirba menkus pinigus. Tad tokios sumos jiems labai didelis. Banglenčių sporto mėgėjų taip ir nesutikome. Pasirodo dabar ne sezonas. Bet paplūdimiai čia tikrai gražūs. Jei būtų neapniukusi, o saulėta diena, tas grožis dar labiau atsivertų. Ketinome šioje vietoje likti ilgesniam laikui. Čia turėjo būti viešbutis. Aišku, čia ir buvo anksčiau, bet apleistas jau. Ne vienas iš žemėlapyje nurodytų viešbučių veiklos nevykdo. Teks keliauti į sostinę nakvynį. Spėjome prieš išvykdami dar ir pavakariniauti. Yra čia kelios maitinimo vietos. Pasirinkome populiariausią vietą Robertsporto miestelėje. Tai žvejų kraštas. Tad ir pagrindinis ingredientas patiekaluose – žuvis. Šį kartą su troškintomis žolelėmis ir ryžiais. Kelios valandos kelio ir mes jau sostinėje Monrovijoje. Miestas tai pavadintas, norint pagerbti buvusį Jungtinių Amerikos Valstijų prezidentą Jamesą Monroe. Kai šią šalį pradėjo perkelinėti iš įvairių pasaulio valstybių buvusius vergus, jis juos labai palaikė. Pirmiausia, skubame pasinaudoti bankomatais, nes Liberijoje jų sunku rasti. Naudos iš jų mažai, retas veikiantis.
išduoda po 40 Jungtinių Amerikos valstijų dolerių ir daug nuskaito mokesčių už menkos sumos išgryninimą. Šalyje cirkuliuojantys visi banknotai tokie nutrinti, kad kitose šalyse mes net nesugebėtume jų iškeisti. Kiekvienoje miesto gatvėje vyksta prekyba. Maisto produktai, rūbai, avalinė, vanduo, hygienos reikmenys ar kompaktiniai diskai su afrikietiškais filmais. Tokiai veiklai pradėti didelio kapitalo nereikia. Daugelį šalies gyventojų tai vienintelė galimybė užsidirbti duonos kąsnį. Mieste daug avarinės būklės ar iš vis nebenaudojimų pastatų. Tiek miesto pakraščiuose, tiek ir miesto širdyje. Dauguma jų suniokoti per krūviną pilietinį karą. Taip ir liko neatstatyti iki šių dienų. Vienas iš žinomiausių apleistų pastatų buvęs pirmasis tarptautinės klasės viešbutis visoje Afrikoje Dukor Intercontinental. Jis buvo laikomas vienu iš prabangiausių visame pasaulyje. Keliose jo restoranuose darbuodavosi geriausi pasaulio virtuvės šefai. Buvo įrengti teniso kortai, baseinas. Čia laiką leido ne tik verslo magnatai, pasiturintys turistai, bet ir užsienio valstybių prezidentai. Jis buvo skubiai uždarytas prieš pat pilietinio karo pradžią, nes jau buvo aišku, kas laukia šalies. Neilgai trukus jis pradėtas plėšti, išnešti visi vertingesni daiktai, o tuščiose kambariuose apsigyveno lūšnynų žmonės. Šiuo metu viešbutyje niekas nebegyvena. Šalia griuvėsių renkasi tik vietos jaunimas. Jie rengia vakarėlius, klausosi muzikos, vartoja alkoholį ir narkotikus. Nuo apleisto viešbučio terasų atsiveria miesto panorama. Kaip ant delno ir šalia esantis pats didžiausias ir skurdžiausias sostinės lūšnynas, vadinamas West Point. Labai pavojinga vietelė, didelis nusikalstamumas ir skurdas. Daugiau apie tai kitoje laidoje. Aplankysime ir Beždžionių salą, kurioje laikomos iš amerikiečių laboratorijų perkeltos šimpanzės. Su jomis daug metų buvo atliekami bandymai. Aplankysime žvejų gyvenvietės ir turgus. Susipažinsite su šalies virtuve.